Blogai, aišku, kad taip yra. Technika. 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 Ok. Labas rytas, draugai. Pradedam rytą vėl. Vėl ir vėl ir vėl. Kaip ir gyvenimą, kaip ir kvepuojam, valgom, mastom, padarom visą tai, nes tai yra gyvenimas. A, matau jo dabar žvaigždutės, manau dabar pasileis Facebook'as, tik tai rodo, kad 3 minutės, ne? Pagreitinti galima? Man jau pasileido. Ne, tik tai tas klipas, ne? Aš pirmą Facebook'ą paleisiu. Gerai. Facebook'as pastrygo, bet jūs įrašą galėsite pažiūrėti YouTube'e. O, smagu, smagus rytas. Gerai, tikiuosi pas jūs irgi. Tas gėris vis didėja, bet gėris, sakykime, o, Zizas parašė, matau, Evgenijų didu laiką, žmogus paprastas, ačiū Zizai, ačiū Vadimai. Ir taip, dėkit laiką, pasidalinkit su draugais. Va, Paulas rašo, kad garsas tylesnis, toj pakoreguos šiek tiek, kažkiek. Taip pat jūs turite mygtuką pagarsinti. Taigi, gerai, važiuojam. Šiandien santykių laida apie santykius. Daug, iš tikrųjų, santykių kažkokių tai ypatingų metodų santykiams, juos sukurti, juos turėti, kad jie būtų geri. Žinot, aš atkreipiau dėmesį, kad mažiau reikia kažko naujo išmokti, negu nustoti daryti kažkokius bjaurius dalykus. Tai yra valytis nuo kažkokių programų, įsitikinimų, dogmų, kažkokių tokių įsivaizdavimų, kaip turėtų būti. Tai yra daug didesnis darbas, negu ką man čia tokio išmokti, ką man tokio padaryti, kad žmona būtų laiminga arba vyras. Mes labai paprasti žmonės. Labai paprasti. Mes labai primityvus. Aš to iš tikrųjų džiaugiuosi, kad taip yra. Nesame kažkokie, nežinau, aštunkojas, nesudėtingas. Mes paprasti. Mes jeigu sotus, pavalgę sveiką, kokybišką maistą, mes jaučiamės gerai, mūsų kūnas jaučiasi gerai. Jeigu mes matome ir tas santykis su aplinka pas mus yra geras, mes matome, kas mums patinka. Ar kai aš matau jūsų komentarus, man patinka, aš matau, nežinau, kompiuterį, kuris man patinka, ne, aš pažiūčiuosi gerai, aš gėlytę čia turiu, ai, jūs matot lapukus. Aš tai, ką aš matau, man patinka, man smagu, santykis geras. Jau man irgi gerai. Taip pat, jeigu aš pagalvoju apie kažką, apie tėvus, apie savo antrą pusę, apie ten, nežinau, brolį, sesę, man viduje galbūt gerai, ne? Toliau aš pagalvoju apie veiklą, ką aš veiksiu šiandieną, ką aš darysiu, man irgi gerai. Va, štai yra santykis. Ir nereikia tiek daug, tiesiog reikia va tą turėti, tą susikurti. Mesgi dažnai gyvenam tokio kaip iliuzijoje, jo, kad va, reikia kažkokio tokio, reikia mantros, reikia karmos, reikia to, reikia ano, reikia... Dažniausia ne. Ir iš tikrųjų, kas vat, ateina pas mane arba mokinasi pas mane, jie daugiau valosi, daugiau suvokia savo klaidas, negu mokinasi kažką tokio gudraus, kažkokios mantros, kaip sakau, kažkokių burtų, tą, ką reikės pradėti daryti. Kad jau išeiti tokį lygį, kad, nu, kaip sakau, kurėjo ar kur kažką tokio, wow, tai čia reikia išsivalyti pradžią nuo tarakonų, išvaikyti jos. Ir šiandien tokia tema, nes, nu, žinot, jūs duodat temas, aš jas vedu. Nu, dėja, dabar kol kas neprisijungęs Facebook'as, bet jūs YouTube esate. Jo, labas, labas visiems. Liktai nepasisveikinu, gal pasisveikinu. Labas rytas visiems, be abejo. Todėl, svarus dalykas, būtent va, suvokimas to. Tai nereiškia, kad aš blogas, kaltas ir taip toliau. Nereiškia. Bet jeigu nėra tai, kaip aš noriu, reikia nekapsytis praeityje, o žiūrėti, ką aš neteisingai darau, neteisingai pirmiausia. Dažnai būna tas, kas susiduria su kažkiais pozityvistais, tai reiškia, blogio nėra, viskas gerai, viskas dieviška. Nu kaip, nu yra, yra kas šalta, yra alkanas, yra vargšas, yra liga, tai yra faktai. Faktai, kurie egzistuoja. Jeigu aš noriu būti sveikas, ar aš turiu, kaip, ką, sveikatytis, ne, aš turiu suvokti, kas pas mane negerai. Jeigu aš neturiu, tarkim, pinigų, tai aš turiu suvokti, ką darau ne taip, kad dėl kokios priežasties aš jų neturiu. Jeigu mano santykiai netokie, kaip aš noriu, tai pirmiausia, aš turiu suvokti, dėl kokios priežasties jie nėra tokie. Po to aš jau, aišku, galiu daryti. Todėl, jūs rašykite, jeigu kažkokios
problemos čia trūkčia ar kažkas, jo jūs rašykite, jeigu ką, gerai, draugai. Nes YouTube bus paskui bus video geros, geros kokybės. Taigi technika vis tiek, kaip bebūtų, jūs galbūt randatės toli, toli nuo manęs, bet mes čia vis tiek kartu. Ir aš jaučiuosi, kad geriu su jumis arbatą, bendrauju. Bendrauju, dalinuosi, atsakinėjau klausimas, tai yra, nu, technologijos, tai yra wow, wow. Todėl pamąstykite apie tai. Dabar tema tokia, kad amžius neriba ir taip toliau. Čia aš daugiau gal noriu pasakyti šiek tiek plačiau. Dažnai būna taip, kad, nu, pavyzdžiui, paimsime iš koto kilas klausimas, pavyzdžiui, vyras susiranda vyresnę moterį. Nu ir ten psichologai jau pasineša. O tai iš čia kaip berniukas susirado mamą ir taip toliau. Gerai, paimkime taip. O kaip mes įvertinam tą vyresnę? Pasą? O jūs suprantat, kad ne tame reikalas? Kiek jūs pažįstat neišmanančių, neadekvačių, besielgiančių ir gyvenančių kaip iš tikrųjų vaikai? Ne tą pozityvę pusę kaip vaikai, o tokių nukvailų. Nu, vaikas kvailas, jis neturi patirties, jis neišmoko, tai nėra problema. Tiesiog, bet jisai ne tas tas kvailas kažkoks pasirinkęs būti, jisai negali būti kitoks. Mesgi nesakom, kad gyvūnas kvailas, ne? Todėl, kaip jūs matuojat? Nu, jūs, nežinau, tas žmogus, kuris teigia kūnų. Bet mes ne kūną su kūnu sąveikiavom. Tai yra energija. Tai yra santykis. Santykis tai ne kūną su kūnu. Tai nėra geras santykis, kai vaikštų už rankučių. Už rankučių susiimti skatina vidinę energiją, vidinę emociją. Būtent tas geras santykis su tokiu žmogumi. Ne atvirkščiai. Jeigu jūs susimsite už rankučių, tada jūs būsite, turėsite gerą santykį. Taip nėra. Todėl, kasgi tas yra, jeigu tarkim vyresnė moteris. A tai problema. Turkinė garsas, Virginijau, pažiūrėk gerai, dėl ko čia gali būti. Tai yra problema? Ne. Gali tai būti, kad iš tikrųjų vyras laiko save berniukų, susiranda vyresnė moterį, nes jam taip patogiau, jo pasirūpins, tai pilnai gali būti. Pilnai taip gali būti. Mes turim žiūrėti ne į amžių, mes turim žiūrėti, sakykime, į sielos brandą, į tą vidinį tokį. Būna atvirkščiai, kad vyras susiranda jaunesnį, tarkim, žymiai jaunesnį. Vėlgi mes sakome, kaip jinai jaunesnė? Pagal pasą. Bet jos branda gali būti dar vyresnė už to vyro. Gali būti taip, gali būti. Nu, išmintys, jo, patirtys, nu, sakykime, gali būti taip, gali būti. Ar visos, nu, tarkim, jaunos, arba visi jauni vaikinai, merginos, vyrai, moterys, ar tikrai kvaili? Ne. Todėl čia labai patogus toksai, dar vienas tarakonas didžiulis, kad žinai, reiškia, nu, tarkim, jeigu mes įmame nuo vyro, ne, nu, aš kalbu nusės, jeigu suranda jaunesnė ten, aštuonilikinė, nu, tai jau tėtukas jau čia susirado patogiai, nes tada protingas, jinai kvailelė. Jeigu suranda vyresnė, vėl neįtiksi, ne, susirado patogią moterį, tai dabar jau rūpinsis, susirado mamą, o dieve mano, jo, čia kaip yra tokia patarlė labai gera. Patarlė yra gera ir jūs irgi prisiminkite, kaip pas jūs kils kažkokia tai kritika arba ieškomas sliekų. Ypatingai ne pas save, kad jos sutvarkyti, o pas kitus, nors, tarkim, mūsų neklausia ir mes iš vis neprivalom kažką patarti. Reiškias, eina vyras su žmona ir veda sesilą. Ir žmonės sako, kvaili žmonės. Kvaili žmonės sako, turi asilą ir eina pešiom, sako, nu durniai, nu. A, jie išgirdo, sako, a, nu reikia užlipo abu vyras su žmona ant to asiliuko ir joja. Eina žmonės ir sako, ačiū parašė Gnistukė, per YouTube garsas geras. Taip, taip, geras. Jo, ten, supratau, tai reiškia, gal kažkas pas juos su internetu. Ką? Atsiprašau. Stovas. Kas tas stovas? Facebook. Nu, tai gerai. Gerai, gerai, tuoj. Tuoj, draugai, sekundėlį nepamiršau, tuoj pratęsiu anekdotą. Nu, pas mus čia žinot. Viskas gyvai, todėl nei įrašas, nei šnigutės, viskas gyvai ir taip toliau. Ten. Taigi, važiuom toliau. Ir tie žmonės atsisėdo, reiškia, vyras su žmona atsisėdo siliuko, joja. Galvo, nu gerai, dabar gal žmonės tikrai gerai patarė, nu, jiem labai svarbi kitų žmonių nuomonė. Žmonės eina mato, sako, nu bet sako, žmonės suaugė, sveria, ką nemato, kad tas atsiliukas vos nepalūšta ir kojytės dreba pasi. Matot, kaip niekina gyvūną, kaip kenkia jam, kaip blogai elgiasi. Jie sako, o dieve, gerai, nulipo vyras ir nulipo žmona, bet nu, galvoja, gal reikia vienam kažkam ant jo sėdėti. Ir vyras užlipo ir joja ant to siliuko. O žmona eina šone.
Eina žmonės ir sako, nu bet vyras niekšas, žiūrėk, moterį išnaudoja, pats joja, moteris eina, vargšė moteris, nu bet sako, nu niekšas. Ok, nulipo jisai, užlipo žmona sėdi, eina žmonės ir sako, nu ką, po kablukų žmonos, lochelis, žmona joja, tu eini kaip pasiliukas, todėl žmonėm neįtiksi. Santykiai tai yra jūsų paskirtis, todėl tas anekdotas atspindi, kad žmonėm niekada neįtiksi, mums taip pat niekada neįtiksi, niekada. Ir tai yra didelė problema. Su jie nesusitvarkius mes negalim sukurti to, ko iš tikrųjų norime. Amžius, ten, nežinau, kažkaip karjera, socialinis statusas. Mūsų, tai viskas mūsų įsivaizdavimas. Viskas mūsų įsivaizdavimas. Todėl čia tokios frazės, melė amžių ribų nėra, arba dar kažko. Tai, tai tik tai tokios gražios tezės, kurios taip pat man tarakonas kaip su to asiliuku. Ar ta pusė, ar ta pusė. Taigi neįsmė, jeigu tau kažkas pasakė, arba žmonės šneka, kad tai ne problema, tai, tai nereiškia, kad tai ne problema. Jeigu žmonės sako, kad ten karjera gerai, tai nereiškia, kad tau būtent kaip žmogui yra gerai. Todėl tai labai svarbu tą suvokti. Labai svarbu. Ir kuo mažiau tarakonų, kuo mažiau tokių nesupratimų, kaip gali būti, kad gali būti įvairiai, kad gali būti jums individualiai gerai, to, tą nesuvokti, sugriauti savo gyvenimą. Dabar galbūt paimsim kitą pusę apie tą negatyvę. Jo, pakalbėjom, paimsim kitą pusę. O kaipgi atsirinkti tą žmogų? O kaipgi, klausimų kažkokių ką, man mes kitą Skype'ą gerai, jeigu yra, bet žinau, kad Facebook'as užlūžo. Ten kažkas, kas, veikia Facebook'as? Ar kas? Tai gerai, gerai, mes nurodą man. Taigi, todėl, pakalbam iš tikrųjų, kas man, pavyzdžiui, aš kalbu visą subjektyviai, ką aš manau, kas man yra, tarkim, meilė, kas man yra santykis, kada jį verta kurti, kada suprasti, kad tai tavo žmogus. Nu, mano patirtis pakankamai leidžia kažką pasakyti tokio, man ne 18, ir aš supratau, kad iš tikrųjų yra du dalykai visada, visada yra du dalykai. Yra dvasinis aspektas, tai yra santykis su žmogumi, nu, ta, šnekam apie antrą pusę, dabar kalbu apie vyrą moterį. Ir yra materialus aspektas. Materialus tai jokių būdų, kad tik pinigai. Tiesiog tai yra realiai reikia vertinti, ką žmogus daro, ką jis veikia, koks jisai. Iš tikrųjų nėra problema vertinti jo socialinį statusą. Nugi niekas nenorėtų su bomželiu, ne? Draugauti ar ten. Nu, čia generalus dalykas. Todėl principas toksai, kad yra dvi pusės. Mes gyvename visada vienoj. Duosiu aštrus pavyzdžius, kas būna vienoj. Nu, tarkim, jaunimas gyvena tik dvasinė. Jie neturi jokių planų nieko. Man tai patinka, man taip smagu. Tai yra jis gauna tik emociją dėka to kito žmogaus. Ir jis nežiūri tos materialios pusės, kokios vertybės, ar susiformavo asmenybė, ar jis gali kurti šeimą, ar taip toliau. Tikisi, kad susitvarkys laiko bėgant. Nu, dėja, tas rodiklis ten 70-80% skirybų rodo, kad nesusitvarko. Automatiškai bėgant laiko. Ir tie santykiai pagimdo, kadangi jie baigėsi konfliktų, kada jie baigėsi problemom, nemokėjimu įsiskirsti taikiai, įdegia vaikams tokius modelius, neteisingus, nekorektiškus ir tai tik įsisuka. Todėl skirybų skaičius didėja ir didės, jeigu mes to nekoreguosime. Materialus aspektas, kas būna, nu, reiškia, karjera, šitas vyras turi pinigų, čia yra tik materialus. Ir be abejo, tai irgi sugriaus. Kas yra materialu, kas yra dvasinga? Tai yra, jūs motyvuojate žmogus, jūs norite būti, jūs kaifuojate, jūs mylite, bet tuo pačiu yra materiali plotmė. Jūs sakote, tai, ką jis daro, yra nuostabu. Tai, ką jis veikia, tai yra vau. Wow. Ir aš noriu padėti jam tai daryti. Tai yra, mes ateinamus santykius, kad padaryti kitą žmogų geresnį. Bet pas mus darom geresnį, tai yra savo. O reikia padaryti ne savo geresnį. O geresnį pasauliu. Tai yra geresnį specialistą, geresnį profesionalą. Nesvarbu, tai ką jis daro. Jeigu moteris, nežinau, dainininkė, tai vyras neturi sakyti, kad dainok man ten duše. O jis sako, tu būsi numeris vienas pasaulyje, nes tai tavo realizacija, tu nuo to laiminga. Tai ir aš atėjau tau tap geresnį. Padėti tapti geresnį. Nu, tokių santykių labai sunku surasti. Tai yra, kad žmogus labai egoistiškas. Be abejo, negalėsi daryti, jeigu nieko negauni atgal. Faktas. Bet žiūrėkite, kas vyksta. Jeigu ateina į santykius, o dažniausiai pas mūsų santykiai susikuria kaip, nu žinot, iš nepertekliaus, tai yra iš neturėjimo kažko trūkumo. Man reikalingas vyras, kad jis man ten kažką padėtų, nes argi moteris. Arba man moteris reikalinga tam, kad jis, nežinau, klausytų mano įsakymų. Nu, absurdas. Tai
Todėl, kai du žmonės vieną kitą, sakykime, pušina, aš atėjau tavo gyvenime, kad tu būtum geresnis, aš to padėsiu, kaip galėsiu. Kitas žmogus jį žiūri ir sako, aš tau atėjau padėti šiame gyvenime, tam, kad tu taptum geresnis, laimingesnis. Tada viskas gerai. Tada, reiškia, šitie žmonės gauna iš kito žmogaus energiją ir nori atiduoti ją. Suprant, kad tu nenorit visiems padėti. Gaunat energiją. Net vaikučiai jūsų, tas pats, kas turi vaikų, irgi taip pat. Jūs nepadedat visiems pasaulio vaikams. Kodėl? Nes jūs negaunat energijos. O nuo savo vaikų gaunat ir norit padėti. Protas, aišku, sako, taigi mano vaikai. Ne. Tiesiog tai yra esmė, kad mes pasirinkam atiduoti. Atiduoti. Todėl tas labai svarbus dalykas. Pagalvokit apie tai. Taip. O, yra klausimų? Nu, yra platus klausimas, gyvenimiškas. Patikėk, kad aš labai giliai analizuoju tai, nes... Vytautė klausė, užduotą klausimą. Labai geras klausimas, gyvenimiškas, moterim dabar patiks, nes iš tikrųjų daug kas taip susiduria su to. Mano vyras po darbo grįžta pavargęs, nori pavalgyti, ten pasidėti prie TV, Facebook'o, nu, palsėti, pabūti kitoje plotmėje negu darbe, bet turim du mažamečius vaikus, kurie reikalauja daug dėmesio. Be to ir tarpusavės santykius, kuris reikia palaikyti. Ką galime tuomet patarti situaciją, pakomentuoti? Aš pati esu šiuo metu namų šeimininkė. Nu, kol kas mažai ką dar užsiemu. Nu, čia vėlgi reikia įsivalyti, iš tikrųjų, žinokit, pas moteris, dabar atsakinėjau moterimis, pas jūs labai daug yra neteisingos, kaip sakykime, tokio suvokimo, labai didelės kalties jausmo, kad turi būti kažkaip kitaip, negu yra. Kodėl? Nu, čia aš turėsiu turbūt visą tą laiką papasakoti, nes aš žinau, kad labai platų, negaliu atsakyti dabar, vat, duoti mantrą ir viskas veiks. Gerai, pabandysiu atsakyti. Nu, tai labai svarbus klausimas. Mes neteisingai suvokiam šeimos modelį. Neteisingai. Kodėl mes neteisingai suvokiam? Nes mūsų gyvenimas nėra ant tiek pilnavertis, kad mes galėtume suteikti savo šeimai tai, ką ir turi būti suteikta. Ir mes pradedam reikalauti iš savęs patys nežinom ko. Mes manom, kad reikia vaikam daugai dėmesio. Mes manome, kad vyras va ten turėtų irgi pabendrauti. Mes manome, kad ten moterį ten to reikia. Bet mes nesuprantam kitų, draugai. Mes savęs net nesuprantam, ko mes iš tikrųjų norim. Bet mes pradedam koreguoti, vaikščioti mokymus, skaityti knygas, kaipgi ten padaryti vyrą laimingų. Mes savęs nesuprantam. Nu, aš dabar moteris kreipiuosi. Mes vaikojams reikia dėmesio. Kas tas dėmesys vaiką? Mes nesuprantam savęs, o norim padėti kitiems. Pirmiausia, dabar raminsiu daugelis, moterų raminsiu. Ir vyrai taip pat klausykite, irgi patiks. Pirmiausia, nusiraminkite ir jūs neturite tapti savo vaikams mokytojais ir guru. Tam yra specialistai žmonės. Aš dabar sakau, nuraminsiu, nes taip, jų yra nedaug, tai yra reikia ieškoti, ten geros mokyklos mokamos, geri pedagogai arba repetitoriai brangus. Čia jūsų yra problema. Tuo, kad susiformavęs neteisingas modelis, būtent dėl kažkokių tai problemų. Finansinių, supratimo, nu visokių laikos tokos, bet tai čia problema gi suaugusių žmonių. Todėl mes neturime tą. Tėvai padaro klaidą, jie mano, kad jie turi vaiką mokinti visko. Jie turi žinoti viską. Jie bijo, kad jie nežino kažko atsakyti, tai yra problema. Reikia sakyti vaiko, aš ne chemikas, aš ne geometrijos nemoku, algebros nemoku, fizikos nemoku, aš esu tėtis arba aš esu mama. O ką mama tėtis daro? O įvada tave į gyvenimą, mokina paprastų dalykų, vertybių, tikslo siekimo, nepasiduoti situacijom. Tai nereikia tam pedagogų, jie neišmokins. Perduodu šeimos santykių modelį. Tai yra, nu, tai neišvengiamai perduodu, bet jeigu jūs tą kontroliuosit, jeigu jūs tą valdysit, jūs perduosit tą, ką norėsit. Tai yra tokių amžinųjų vertybių. Kas yra pasaulis, dėsningumas, žinios apie ten, tiesiog tą patį ezoteriką, dievas, materija. Į tos dalykus, kai vaikelė, aš nesigaudau to, kad tau mokina mokyklai. Nu, ten patikrink pažymius, kartu padaryti su vaikų namų uždavinius. Nu, gerai, okei, ne problema. Bet tiesiog reikia nusiraminti. Nereikalaukite iš savo to, ką jūs neturi daryti. Šeimoje jūs tėtis ir mama, jūs nesate dėstytojas, jūs nesate pedagogas, jūs nesate auklėtojas. Tai yra pirmas toks labai galingas tarakonas. Toliau,
Kas yra dėmesys? Pasakykite dabar jums testas visiems. Kiek iš jūsų uždėkite man, Virginio Facebook'as veikia? Taip. Tai tu man pajunk, aš nematau, atsiųst nuorodą. Ar man, ai, aš užėjusiu gerai. Aš noriu pamatyti jūsų, bus vėl testas, draugai. Aš jums prigalvoju, kad jūs šiandien tinginiaukite man, kad mokintumės. Tai iš tikrųjų reikia, reikia sužadinti pas jūs. Duosiu dabar testą. Pasiroškite, bus vienetukas, dviejetukas. Vienetukas sutinkat, taip, o dviejetukas ne. Tai pažiūrėsim, kaip čia atrodo Facebook'as. Mhm. Jo, atsiprašau, kad Facebook'as kažkas pakybo užstrigo, bet galėsite tai pažiūrėti. Labas, labas, labas rytas visiems. Taigi, dabar jums testas visiems. Kas iš jūsų, aš dabar nesakau, kad jūs nemylite savo tėvelių. Aš nesakau ten, kad mačiutės dėduko. Čia aš nekalbu apie tai. Iš karto išbėgu už akių, kad nebus rėtų tarakonai. Sažiningai, sažiningai, nes to reikia jums, kad jūs padėtume savo ateinančiam kartom. Vaikam, šeimai, jo, į ateitį. Kas iš jūsų, iš tikrųjų, buvo įdomiau su savo draugais, tai yra darželiai, mokykloj, kieme, įdomiau, negu su tėvais. Jeigu taip įdomiau su draugais savo, negu su tėvais, tada vienetukas. Jeigu buvo įdomiau su tėvais būti, ten sėdėti, klausyti jos, ten, nežinau, bendrauti, nesakau, kad nefaini nuvaiti į kokį tą zoologijos sodą ar kažkur, ne apie tas išvykas. Tiesiog jūs norėtumėt būti visą laiką su tėvais. Tai dabar du, kas norėtų būti su tėvais, norėjo būti, labai patiko. Ir vienetukas, kas buvo nu daug geriau kieme, ten stovykloj, sporto kažkam būreliai, mokykloj, draugai, ten tak, lygmuo, bendravimo, komunikacijas tas pas. Jeigu jums 10 metų, tai su 10 metų jums daug įdomiau negu su 20, ne? Jūs nesuprantat jų. Tai va dabar vienetukas, kam buvo geriausių bendramyčiais, bendramžiais, vat visais tais. Nu, tai aišku, pasipils vienetukai. Ja, supratau. Ne vienas vienetukas. Supranta dabar atsakymą? Aš į kalbų kreipiuosi visus tėvelius. Nustokite reikalauti savęs per daug. Vaikam įdomu ten, kur jie yra. Ten jų yra lygmo, ten jų supratimas. O mes jaučiam kaltę kaip tėvai, kad oi, tai kaip, aš neskiriu laiko. O jūs turit ne ten, jūs netėjot būti tėvų, vaikų savo auklėtojais, jūs netėjot būti dėsiu, nusiraminkit savo širdį. Nusiraminkit. Va, Asta kažkas prašė, kas su tėvais. Reikia analizuoti situaciją, nes iš esmės dažniausia būna, kad priežastys gali būti, kad iš tikrųjų daug visokių priežasčių vaikystėje gali būti. Gal kiemo nebuvo, pavyzdžiui. Ir su tėvais buvo geriau. Man irgi labai su tėvu patiko savo, nes jisai toks verslus būdavo, daug dirbdavo, daug darydavo, važiuodavo, tai man patikdavo. Nu, žinot, berniukai, tėtis, visai autoritėtas, bet gerai, nu, pabūnu valandą ir ja, viskas. Noris draugai, nes aš jau suprantu. Todėl nėra blogai tėveliai, nėra blogai mamytis. Bet čia aš kreipiuosiu saugusius, pas mane čia vaikų nėra, tikiuosi, 10 metų. Draugai, ačiū, ačiū. Statistika 99% rodo, kad iš tikrųjų taip yra. Taip yra. Ir reikia nuraminti savo širdutę. Tėveliai, nusiraminkite. Jūs viską gerai darot. Duokite vaikams gyventi jų gyvenimą. Čia kaip tie visi mėgsta sakyti, kad vaikystė, reikia vaikam vaikystė. Trečia kitas tarakonas, aš pakalbėsiu gal kitą pamoką, kitą laidą. Bet principas toksai, suprantat? An kiek tai svarbu? An kiek ramiau tampa, kai vaikas darželėje grįžo, ten paskaitė kažką, knygą, pažiūrėjo kokio tai multiką ir nuėjo mėgoti. Ir jūs nejausite kalties, nes jisai taip ir turi gyventi. A jūs turite užsiimti savo pareigomis, kaip mamos kažkiek jo įvesti, pamokinti, stebėti, žiūrėti, kaip žmonos, suprantat? O kai mama tampa auklėtoja, dėstytoja, pedagogija, nežinau, prižiūrėtoja, taip toliau, jai nebelieka laiko kaip moteriai būti kaip moteris. Jei nebelaiko pasirūpinti savimi, nes jinai jaučiasi kaltai, pareigoti, taigi čia vaikai, taigi aš mama, tai pas mane čia 2, 3, 4. Jinai nelieka vyrui laiko dėmesio. Tarakonas didžiulis. Toliau taip pat vyrams, į vyrus taip pat kreipiuosi. Irgi taip pat, jūs atėjote čia arti. Jūs neatėjote čia mėgautis gyvenimą. Jūs neatėjote čia kaifuoti, per daug dirbu, ne? Jūs sugriausite savo gyvenimą ir savo šeimos gyvenimą, jūs atėjote čia arti. Nereiškia niekada nesilsėti, nereiškia nekeliauti, nereiškia nenusipirkti jachtos arba malūnsparnio. Tai viską reiškia, bet jūs atėjote čia. Jūs neatėjote būti manipuliuodami, kad tu gitėtis, tu kažkur, tu jūs atėjote keis pasaulį.
Ir aš čia noriu pasakyti tokį, nu, čia ezoterika, kad iš esmės vyras neturi kištis iki 2 metų iš vis į santykį tarp mamos ir vaiko, jis nieko nesupras ir energetiškai netrukdys. Iš esmės, čia visiškai ezoterika, bus sunku kažkam priimt, bet gal ne. Todėl labai svarbus suvokimas, kad vaikas yra kaip mažas, jisai neturi savo, žinote, imuninės sistemos, jis neturi suformavę savo subtiliųjų kūnų. Nu, auros ten vedina visi, bet tai čia auro toks bendrinis žodis. Ir jisai neturi apsaugos, todėl bet koks įsikišimas kito įskyrus mamos į jo biolauką, pažydinėja jį, permeta jam programos, lygas, negatyvę energetiką. Vyras, kai ateina iš karo, tai yra kas už namų vyksta karas, namie tai ką, jisai ateina prasiniša daug visokio brūdo. Nu, čia aišku, geriau reikia pašnikėti, kas tą brūdą turi priimti, išvalyti, tai yra žmona. Jeigu jūs žmono sakote vyrui, neneš čia savo problemų, kur jiem nešti, nu neš pas meilužę, garantuoju. Jūs ir esate tam, to kad moteris priimanti ir duodanti. Vyras irgi taip pat priimantis, duodantis, bet jis suprantat, kur moteris priima, gražina švarą, vyras eina kariauja, gražina, nu tarkim, turtą, materialumą. Nu, čia galėsim pasigilinti kitoje laidoje galbūt. Todėl noriu čia suprantat, todėl čia reikia tokį dalyką suprasti, labai, labai giliai aiškintis, analizuoti. Nu čia aš nesiginčiuosiu su jumis, ne tokio stiliaus laida. Ir jūs irgi neįkite į peripėties, tarpusavį, žinokit, kol kas labai gražiai bendraujam, susifokusuojam. Nesistengite, nes santykiai, politika, religijos labai sudėtinga apie tai kažkaip diskutuoti. Čia geriausia asmeniškai priimti, kažką su to padaryti ir bandyti taikyti. Neįkite, kas teisus, neteisus, bus pakankamai sudėtinga. Todėl suprantat, kad nu aš ką kalbu, tai yra labai logiškai. Kam nelogiškai, pabandykite taip gyventi, pabandykite taip reaguoti, pabandykite taip daryti, pabandykite, ant kiek lengviau, ant kiek paprasčiau ir ant kiek efektyviau vyksta jūsų bendravimas. Todėl reikalinga koreliacija, labai reikalinga koreliacija būtent santykių. Nereiškia dabar, kad viskas blogai daroma, ne. Bet tai gali būti, todėl tas reikalavimas, o čia aš vis dar atsakinėjau tą klausimą. Ką daryti, du mažamečiai, vyras grįžta pavargęs, nu tai vyras ir turi grįžti pavargęs, jeigu jūs grįžta palsėjęsis, kažkur net ten buvo. Tik tai klausimas, ar jis pailsi namie, ant tiek kokybiškai, kad jisai, o tai atsispindi be abejo, nu, materialume, sakykime, jo, uždarbė kažkur, ar jam iš tikrųjų gerai, nes jisai vyras, ką grįžo namo, užsikrovė energijos, vaikai, šeima, žmona, jo, viskas super, fain, sakau, nu klausyk, nu, reikia dar ką nors, jo, užkariauti, mamutą pagauti, nu, tokia sistema. Jeigu jūs grįžti iš karo, sakykime, karas tai yra pasaulis, pasaulis žino taršus, grįžti ir namie karas, aš netaiko dabar, kas uždavė klausimą. Ir namie karas, kad tai nu tai ką, kada palsėti? Todėl čia irgi klausimas. Todėl nereikalaukite iš savęs daug. Gal pas jūs, jeigu mažamečiai vaikai, čia į moterį atsakinėjo, gal pas jūs dabar etapas gyvenimo būtent toksai, mažiau bendravimo su vyru, o jeigu vyras sąmoningas ir supranta, kad jisai negali būti tokie patys santykiai, kaip buvo be vaikų, tokie patys su vaikais. Problemos, kai atitolsta, kad atsiranda vaikai, tai neatitolsta, tai kitokie santykiai. Ir jeigu jūs tam nesiruošite, jūs nesuprasite abu suaugę žmonės, kad nebus nežinau, ten, tiek sekso, nebus tiek dėmesio, nes bus trečias asmo, trečias žmogus, kad ką jūs darysite su tom, kaip jūs dalinsite tą laiką. Jeigu to nebus, tai bus problemų. O mes tikimės, ne, mes ten kažkaip susitvarkysime, mes kažką padarysime, ai kažkaip bus gerai. Bus blogai. Bus blogai. Tai va, todėl čia yra apie ką pamastyti. Santykis, ant jo viskas stovi. Jeigu pas jūs prastai su tom, bus visur kitur prastai. Be abejo, vėlgi, nu, man patinka tai, kad mūsų iš tikrųjų patinka. Man iš tikrųjų patinka tai, kad viskas turi dvi pusės. Žinokit, jeigu būtų tik taip, man visada kildavo maištas, jeigu turi būti tik taip. Nu, negalėdavo aš, tuo tik taip. Nu, kodėl tik taip? O kodėl kitaip? O kitaip ne. Nu, kodėl? Vot tik taip. Ir aš supratau, kad tai teisingai, nes pas mus nieko nėra tik taip. Ir todėl mes galime, mes ką turime daryti, mes turime iškoti auksinį vidurkį. Nu, kaip dabar sakyti, vyras tik turi dirbti, ką jis dabar dirbs? 20 valandų į parą. Nu, tai, ne tik tai, jo. Arba ten moteris, tai yra, nežinau, namie turi sėdės vaikų žiūrėt. Nu, tai čia iš durnės. Manat, kaip jinai? Todėl čia irgi labai klausimas ir moteris,
kurios mano, kad realizacija jos būti mama, jos labai klysta. Nėra realizacijos. Yra. Realizacija yra kaip asmenybė, kaip žmogus, kuri gavo moterišką kūną, nes vaikai išauks ir nebeliks nieko. Ir tai praeina, todėl būkite atsargios, kad pas ką maži vaikai neteikia tai tenai. Vaikai turi savo gyvenimą, jie turi savo darželius, mokyklėlės, ten burelius, kiemo draugus, visur. Jie auga tame. Mama, ką nenori realizuoti šiame žiauriame pasaulyje, nenori, jinai bando ką, palengvinti savo gyvenimą ir realizuoti su vaikais. Tai yra ta pradeda kenkti savo, kenkti jiems, temti energiją. Tai pažiūrėsim. Suprantat, ne, kokia idėja? Aš daugelis ko neprisimenu. Čia man dar tokių visokių duoda tėmų, tokių, bet jos tokios pakankamai senos. Taigi, todėl... dar klausimėlis yra. Todėl, suprantat, ne, kad yra apie ką pamastyti. Ir man daug paprasčiau, kuo toliau man daug paprasčiau gyventi. Nes aš vis daugiau suvokiu, suprantu, kas vyksta su mumis. Kam kas duotas, kam kas skirtas. Ir tai palengvina gyvenimą, nepasunkina. Todėl yra, žinote, ir nu, čia jau rytojus laidos, tai yra, kas yra savybė. Savybė taip, kad mums paprasta, mes nieko nesuprantam, bet mes esam įtakojami visų absoliučiai įvykių, kurių mes nesuprantam, kas ir kas vyks. Mes vienam baimė. Po to mes pradedame kitą lygį perinam, kai suprantam, ant kiek viskas sudėtinga. Kiekvieną mintį reikia valdyti, kiekvieną emociją, žodį, kalbėti, komunikuoti, mąstyti, galvoti. Galvoti, Dieve mano, kaip sunku. Bet kai praeini ir šitą laiptuką, tampa vėl lengva. Nes iš tikrųjų viskas pakankamai paprasta. Kai tu neturi tų tarakonų, tų įsitikinimų, programų, kas mums, nu, kiek iš mūsų reikalavo visokių nereikalingų dalykų. Reikalavo nereikalingų dalykų. Tiesiog tūkstančiai, ko mes neturim daryti, nereikia apie tai galvoti, nelaikas apie tai galvoti. Ir sakau, grįždamas vat, irgi į šio klausimo, moteris, brangiosios, jūs per daug sureikšminat, per daug galvojate, gyvenimas yra paprastesnis. Nereiškia, kad dabar, o, einu šampaną gersiu draugim, vaikai ten savim pasirūpins 2 metų patys namie. Tai be abejo. Bet principas koksai, kad iš tikrųjų jis paprastesnis, mes sunkina, mums reikia suprasti, kas vyksta. O mes nu taip įsisukam ir dabar yra didžiulė problema, kad mes iš pasaulio, ką mes jam skleidžiam, tą mes gaunam. Ir atsiranda daug iš tikrųjų tokių brėdo, nu nežinau, ar yra lietuviškas žodis brėdas. Yra brėdas toksai žodis lietuviškai? Nėra, ne? O kaip yra lietuviškai šios? Nu, nesvarbu, jo šlamšto, feiko, ar ten kažkaip. Kaip mokina ten, kaip būti moterim, kaip čia reikia su vaikais. Tai viskas grina manipuliacija. Aš vadinu taip aršiai. Jeigu vaikai nėra 18, susikimškite ausis. Susikimšot? Gerai. Moteris mokina, kaip susirasti bankomatą. O tada, sakau, reikėtų pradėti vesti vyrams kursus, kaip susirasti prostitutę. Nes tai iš esmės tokių santykių. Kaip sumanipuliuoti, ateina iki absurdo mokymai, kad jeigu vyras uždirba mažiau negu 1000, tai jau net nesusitik. Pasaulis iš proto krausios, iš tikrųjų. Tai va, kledesys, man čia pasakau, va. Gerai, kledesys. Gerai. Brėdas tai kledesys. Gerai. Tai va, todėl tai nu, labai pavojinga. Kalbėsim apie tai, tam yra ta laida. Ok, toliau. Yra matų klausimas. O, gerą klausimą uždavė Ilma, išdavė klausimą. Ar gali būti, kad vyras būtų ir jaustųsi realizuotas dirbdamas iš namų, kartu prižiūrėdamas mažametį iki 2 metų vaiką? Ar tai neprieštarauja prigimčiai? Nu, pirmas dalykas, aišku, pasakyčiau, kad jeigu kyla abejonė, tai turbūt reikia atsižvelgti, bet moterim kyla abejonė daugelį dalykų, nes jūs esate šeimos saugiklis. Ir jūs turite abejoti visada. Nu, kaip turite, nesidžiaug dabar ir būti numeris vienas abejojantį moteris pasaulyje, bet principas koks, kad jūs ir turite, vyras visada turi būti tikras, o tik taip, nu, jo, tokia energetika. O moteris, kad, nu, ne, pagalvojom, nu, tu neskubėk. Jūs tai yra balansuojate. Jeigu kažkaip kitaip...